Labai diena, aš esu Dominikas ir už kadros yra Mantas. Ir šiandieną mes testuosime antro kategorijos bombiuškas. Bandysim čia viską sprogdint, viską išbandyt, turim čia savo konstrukcijos. Čia bus mūsų perliukas. Gaila, kad neturim trečios kategorijos, nes jau yra žymiai stipresnis, bet mes daug patestuosime. Mes bandysim ištestuoti jų jėgą ir ką su jais galima daryti, įskyrus tiesiog uždegti ir numesti. Bombo prezentacija, jų stiprumas, gerai, pajėgumas. Va čia yra tornado vienas, 40 yra, o kaip atrodo, euras 39, va čia yra, net neįskaitau, bet man tas sako, čia yra riot. Net negalvoju, kad tiek daug bus, bet čia dar yra dar kišeniai. Buvo užsidėjęs, tai va tiek gauni ir moki, nežinau kiek čia buvo, 3 eurai. Čia bus smagu numest, nes čia yra toks dalykas, kur meti ir jūs sukasti ir labai gražiai atrodo. O čia yra smoke bombas, tai pažiūrėsim, ar gražiai smokins. Mustard. Oh god. Oh my god. Kai kokia bongo. Va čia turime zuki, mes įdėsim į šitą ketchup ir žiūrėsime, kaip čia įsitaškys. Tai va, kas beliko iš ketchupo. Kaip skanu, gal operatorius norėtų palaižyt. Ne, nenorėčiau. Mes radome apšiktą Sherwood skardinę, tai irgi reikia ištaškyti. Aš nežinau, kas čia gali gert, what the fuck. Čia yra tokia vieta, kur nieks nevaikšto. Oh my god. Išsižergė. Išsižergė kaip gražia kalėdų naktį moteris prie vyno. Tai what the fuck. Reikia nupiešti vietą, tipo detonation zoną, tai va. Iksiukam viduj. Freeze. Au. Nukritau, bram. Bet ką. Man reikia ko? Kokios bombos man. Turiu. Aš tikiuosi, mes nemirsim. Labai gaila, bet neįsitaškė šitas dalykas. Tai reikės su trečios kategorijos bombiškas bandyti. Trečios tai mažiausiai. Tai bus kada kažkokiam kitam video. Nelegalios, kur bus pargabentos iš kažkur tai. Atominus. O čia mes turime kažkokie veliksiai ruta kakacek. Ei, mačiau, pasiėmė beisbolkę. Žaisim šiandien beisbolą, kol dar nesutėmo. Jebuoj. Yeah, it's a cracker ball. That was my hopes and dreams running away. Hello. Hello. Policija. Labai ačiū.